Labas vakaras, dėkoju, kad prisijungėte į šviesos leidyklos organizuojamą internetinę paskaitą. Tai šiandienos susitikime su naujos serijos Horizontai literatūros vadovėlių komplektų 5 klasiai bendraautorė Eglė Nahajienė. Išgirsite apie šio naujo vadovėlio struktūrą, apie mokymosi galimybės. Ir šiuo susitikimu mes pradedame lietuvių kalbos mokytojams skirtų internetinių paskaitų ciklą. Tad naudodamasis proga kviečiu jūs užsiregistruoti ir į kitus šio mėnesio susitikimus su literatūros vadovėlių komplekto 7 klasiai bendraautoriais, taip pat su lietuvių kalbos vadovėlių komplektų 5 ir 7 klasiai bendraautoriais. Na, o šiandien raginu jūs aktyviai klausti autorės klausimų, į kuriuos jinai atsakys paskaitos pabaigoje. Tai galite padaryti prisijungę YouTube paskyroje pokalbių laukelėje. Tad, Eglė, prašom jūs žodis. Labą dieną. Labai džiaugiuosi, kad šiandien susirinkot paklausyti apie naują literatūros vadovėlį. Aš jums jį parodysiu, pristatysiu, atsakysiu jūsų klausimus, jeigu turėsite. Ir pradėti pirmiausia noriu nuo pačios, nuo naujos serijos, kuri vadinasi Horizontai. Trumpai jums pristatysiu šią seriją. Kaip jinai atrodo? Tai jūs čia matote, kad tai yra serija pagrindiniams dalykams nuo 5 iki 12 klasės. Ir ši serija yra sukurta pagal patvirtintas bendrasias programas 2022 metais. Galimybė mokytis pagal šitą seriją yra jau nuo 2023 metų rugsėjo 1 dienos. Šiuos vadovėlius galite rasti. Sprendimas mokytojams yra labai įdomus, bet kartu ir labai paprastas. Tai visų pirma, palyginus su vadovėliais, kurie buvo anksčiau, tai naujovė pati svarbiausia, pati pagrindinė ir, sakyčiau, pati gražiausia. Tai yra tai, kad labai paprasta struktūra ir ji yra ciklinė struktūra. Vadovėlėje medžiaga išdėstyta yra ciklais. Mokytojas dabar galės pats pasirinkti, per kiek pamokų jisai su klase galės perskaityti ilgesnį tekstą. Ir mokytojui nereikės skubėti, norint tai suskupti, padaryti per pamoką. Nereikės kiekvienos pamokos tiesiog pradėti nuo nulio ir bus galima pasiskirstyti intervalais, kurie būtent tiks jūsų klasį, pagal jūsų klasės pajėgumą. Cikle turėsime kelias temas, aš jums parodysiu, kaip tai atrodo, ir ciklas yra skirtas susikoncentruoti ties tą temą. Ir žinoma, labai smagu, kad nauji visiškai jums nematyti, vadovėliuose nematyti, neanalizuoti kartu su vaikais tekstai. Tai visų pirma, aišku, tai smagu pirmiausia mokytojams, dėl to labai džiugu. Taip pat tai yra įdomus turinys pagal bendrasias programas numatomiems pasiekimų lygiams. Yra puiki kompetencijų ugdymo užduočių sistema, komplekto užduočių atsakymai bus ir veiklos planai mokytojai, kad palengvintų jūsų darbą. Ir taip pat 30% turinio, pasirenkamojo turinio, kurį numato bendroji programa, jau yra parengta vadovėlių medžiagoje. Taigi belieka tik tai ją naudotis. Kokia vertė mokiniams iš Horizontų serijos? Visų pirma, tai yra bendras vadovėlių dizainas, kuris yra labai palankus atskirti mokymos etapus. Pasirinktas dizainas kuo paprastesnis, kuo aiškesnis, kuo skaidresnis. Ir intuityvi struktūra, leidžianti mokytojui ir mokiniui orientuotis, kokioje jisai ciklo vietoje šiuo metu yra. Ir ką jis šiuo metu mokosi ir kur ką rasti. Aiškus mokymosi planas ir įsivertinimo sistema labai aiškiai, labai paprasta ir vaikams suprantama. Ir šiuolaikiškai aktualizuotos turinys ir užduotis pritaikytos šių dienų vaikams. Čia jūs matote 2023 metais, ką galėsite rasti jau skaitmenizuotą turinį,
kurių dalykų ir kokiom klasėm. Taigi matot, kad 23 metais, nuo 23 metų rugsėjo, rasite lietuvių kalbos 5 ir 7 klasėje skaitmeninį turinį ir literatūros 5, 7 ir 9 klasėje. Lietuvių kalbos vadovėlio komplektą sudaro vadovėlis 2 dalių, pratybų sąsvinis, mokytojo rekomendacijos ir praturtintas skaitmeninis vadovėlis eduka klasėje. O literatūros 5 klasės ir 7 klasės vadovėlius irgi sudaro 2 dalys. Mokytojo rekomendacijos, bus elektroniniu formatu edukoje, jos nebus išleistos spausdintų atskirų leidinių, bet jos bus elektroniniu formatu ir pasiekiama yra tik tai mokytojai, todėl kad ten jūs rasite veiklos planą, kur galėsite atsisiųsti ir bus instrukcijos ir kaip dirbti, atsakymų bus dalis, kuri padės jums vedant pamokas. Ir rekomendacijos, žinoma, kaip vertinti tam tikras užduotis. Taigi, 2 vadovėlio dalys, mokytojo rekomendacijos ir praturtintas skaitmeninis vadovėlis eduka klasėje. Eduka klasėje, tikiuosi, kad jūs jau dirbate su edukas, tai tikrai žinot, kad ten galima rasti ne tik tai užduočių. Ir šį kartą jūs rasite įgarsintų grožinių tekstų arba tų tekstų ištraukų, garso ar vaizdo įrašų praturtinančių tekstą. Tam bus QR kodai, kuriais naudodamėsi galėsite patekti į šitos išteklius. Taip pat tekste rečiau vartojimų žodžių vizualizacijų, užduočių padedančių įtvirtinti literatūrinės sąvokas, užduočių teksto suvokimui, mokymosi uždavinius vertinimo kriterijus, prezentacijas pamokos vedimui ir labai vertingus infografikus temos apibendrinimui. Taigi, nuskenavus QR kodą, parodysiu jums, kurioje vietoje jį bus galima vadovėlėje rasti. Taigi, nuskenavus QR kodą arba naršyklėje rašius trumpoje nuorodą galėsite pasiekti su vadovėliu susietus nemokamus skaitmeninius išteklius ir skaitmeninių turinių papildytą temą edukos klasėje, turint licenciją. Nuo 2024 metų jau bus pasiekiama ir jums pasiekiami vadovėliai literatūros, vadovėliai 6, 8 ir 10 klasėje, lietuvių kalbos 6, 8, 9 ir literatūros vadovėlis integruotas su kalba 11 klasėje. Kokie vadovėlio komplekto išskirtinumai? Jau ciklinė sandara, apie ją jau kalbėjau, kad jie naudotis labai paprasta ir ji ypač mums paranki, mokant vaikus to atidaus ilgojo skaitimo, susikaupimo skaitimui ir nebereikės galvoti, kad kaip gaila, kad čia yra tokia trumputė ištrauka iš tokio gražaus romano, taigi rasite daug ilgesnės ištraukas ir galėsite pasimėgauti skaitimu kartu su vaikais. Taip pat svarbu tai, kad yra struktūruotas teorijos pateikimas mokiniui vadovėlio medžiagoje. Stengiamasi visą teoriją perduoti vaikams kuo paprasčiau ir kuo vizualiau, infogramomis, atmintinėmis, konspektais, kad tas mažas penktokas galėtų matyti prieš akis schemą ir dar netgi su pavyzdžiais. Užduotis ir veiklos grindžiančios kompetencijų ugdymą dalyku, tarp dalykinės sąsajas, skaitmeninį raštingumą ir mokinio savarankiškumą veiklose, kuris ypač yra skatinamas. Vadovėlio ir pratybų sąsvinis yra ne literatūrai, o lietuvių kalbai. Vadovėlio užduočių atsakymai mokytojui, veiklos planas ir mokytojo rekomendacijos pagal bendrosios programos pasiekimų aprašus, vertinimo kriterijai ir taip pat fenomeno, tai yra reiškinio tyrimo medžiaga su atlikimo rekomendacijomis, struktūra ir tikslais. Reiškinio tyrimo medžiagai jums irgi parodysiu, kokioje vietoje jinai vadovėlėje bus. Ir užduotis ir veiklos skirtos kūrybiniam ir kritiniam mąstymui. Ir žinoma, papildomi elektroniniai šaltiniai.
Taigi mes žiaugiamės, kad serija Horizontai turi intuityvę tokią vadovėlio sandarą, kuri yra paremta neuroedukacijos specialistų rekomendacijomis, kurios, kaip žinot, svarbiausia sako, kad vaikas turi tekstą suprasti, skaityti ir suprasti tam tikromis mažomis dalimis, kad galėtų žygiuoti toliau. Žodžiu, perskaitęs vieną mažytę dalį, turi ją apmastyti, turi apgalvoti ir tik tada skaityti toliau. Taigi, tam tikromis skaitimo porcijomis. Reiškinių tyrinėjimo ir kūrybinio mąstymo patirtį sukaupė vadovėlio autoriai ir specialus dizaino tinklelis turinio paskirties atpažįstamumas. Tai reiškia, kad vaikas ir iš spalvos, ir iš kitų dalykų galės pažinti, kokioj jis ciklo vietoje kartu su klase yra. Taigi, pradedu rodyti, kaip atrodo vadovėlis. Tai yra turinys, žinoma, jis yra pačioj vadovėlio pradžioj. Ir kaip matote iš turinio, jau galima įsivaizduoti, kasgi sudaro tą pirmąją vadovėlio dalį. Tai yra pirmoji vadovėlio dalis. Kiekviena dalis turi keturias temas, keturis ciklus. Ir pirmoji dalis keturi ciklai ir antroji dalis keturi ciklai. Kaip matot, pačioje pradžioje vadovėlio yra reiškinio tyrimas, kuris vadinsis vaizduotės gale. Tai reiškinio tyrimas yra abiem vadovėlio dalim. Ir pirmas ciklas yra apie teksto ar vaizdo draugystę knygose. Labai smagu, kad naujoji programa numato, jog nuo šiol su penktokais galėsim kalbėtis ir apie tokias knygas, apie kurias anksčiau nesikalbėjom. Tai yra be žodės knygos, pasakojančios tik vaizdais, paveikslėlių knygos ir iliustruotos knygos, mokančios pažinti pasaulį, kurių yra dabar irgi labai daug. Tai labai įdomu, kad mes patys, kaip mokytojai, pirmą kartą kalbėsim apie tokius dalykus ir mums tai bus tikrai labai įdomu. Ir paskui jūs rasite po šitų temų ir patarimus, kaip apskritai kalbėtis apie paveikslus, ir kaip prakalbinti vaikus apie dailę, apie vizualumą. Ir aš manau, kad tai yra puikiai labai įžanga, norint vestis paskui vaikus į galeriją, į muziejų, kad jie nebesijaustų tokie nedrasus ir galėtų kalbėti apie paveikslus, žinotų, ką apie juos galima būtų kalbėti, ko klausti ir ko ieškoti. Taip pat yra siūloma žaidimų įvairių, pažaiskime su paveikslais, kad tai prisijaukinti šiek tiek dailę ir tą vizualumą. Ir žinoma, yra ciklo apibendrinimas. Tai kaip matot, pirmam cikle yra trys temos, antram cikle keturios temos, trečiam vėl keturios ir ketvirtam trys. Antras ciklas yra vaizduotės pasaulis lietuvių pasakose, apie jį aš pakalbėsiu truputėlį išsamiau, nes norėsiu jums parodyti, bet tiesiog noriu dar kartą parodyti jums, kad pasakos, lietuvių pasakos yra tos, kurių vadovėliuose tikrai anksčiau nebuvo. Tai yra trys karaliaus sūnus, auksaplaukis ir auksa žvaigždė, apie du panašius brolius ir melų ir būtinės pasakos kelios, nes jos yra trumputės. Pasakos nėra nei labai lengvos, nei labai trumpos. Ir manau, kad nagrinėti pagal pasakų schemas šitas pasakas tikrai turėtų būti malonumas, nes mokytojai visų pirma tai yra tikrai nepabodę tekstai. Ir trečiam cikle yra jau kalbama apie literatūrinę pasaką. Čia, žinoma, kaip bežiūrėsi, niekaip negali išsisukti Belizo stebuklų šalyje, taip pat ir Oskaro Vaildo Laimingojo princo ir kitų dalykų. O ketvirtas ciklas, tai yra vadovėlio pirmos dalies pabaiga, jame kalbama apie mysles, patarles ir pasakėčias. Irgi stengiamasi kuo žaismingiau ir kuo įdomiau, kad šiuolaikiniam vaikui tai būtų įdomu. Matot, paryškinta melinai yra žaidimų kambarys, tai yra atskira struktūra, apie kurią norėsiu irgi pakalbėti šiek tiek išsamiau.
Taigi, turinys aiškiai atskiria visus keturius ciklus pirmojo vadovėlio daly. Prasideda vadovėlis ciklo įvadu. Po turinio jūs randate tokį įvadą, kuris turi savo pavadinimą Vaizduotės pasaulis lietuvių pasakose. Čia aš jums pristatau antrą vadovėlio ciklą. Jame yra įtraukiantis netikėtas šiuolaikinio konteksto vizualas visų pirma. Ir įvado ciklas yra pristatyti ciklo temas. Kokios temos bus analizuojamos šitam cikle, kokia veikla bus atliekama ir, kaip matot, kokie kūriniai bus skaitomi. Va čia dešinėje pusėje žaliam fone viršuje, kur parašyta šiame cikle, matyti, kokios lietuvių pasakos bus skaitomos. Ir žinoma, jau įvade pristatoma, kokia bus ilgalaikė kūrybinė šito ciklo užduotis. Ką sukursite, ką veiksime. Šiai ilgalaikiai užduočiai atlikti ruošiamasi pakeliui per visą ciklą nuo pat pradžios. Tai reiškia, kad prie kiekvienos temos rasite tam tikrą užduotį, kuri padės vaikui kaupti medžiagą tai ilgalaikiai užduočiai atlikti. Na, sakykime, jie čia gauna užduotį sukurti savo stebuklinę arba melų pasaką, tada įrašyti vaizdo įrašą, kaip jie sekasi sekti, žodžiu, kaip jie seka, iš tokių vaizdo įrašų sudaryti klasės įrašų knygą, pasakų įrašų knygą ir paskui ją pristatyti mokyklos bendruomenį. Na, sakykime, kad yra jaunesniems pradinukams, tą penktokį tikrai gali padaryti. Taigi, pakeliui iki tos pačios pabaigos, iki ilgalaikės didžiosios užduoties, penktokai mokosi, renka medžiagą, kaip tą padaryti. Ir toliau raktiniai žodžiai. Raktiniai žodžiai yra duoti, nes jie yra reikalingi šitą ciklą analizuojant. Jie padeda orientuotis, suvokti mokymosi tikslą ir uždavinius. Ir, kaip matote, jie yra sukirčiuoti, iš karto sukirčiuoti, kad iš karto būtų vartojami taisyklingai tariant. Taigi taip atrodo vadovėlio įvadas. Toliau eina motivuojanti įžanga. Tai yra labai svarbus dalykas. Mes jį vadiname motivatorium. Ir čia, kaip matote, dešinėje pusėje viršuje, jūs jau matote QR kodą, kurį nuskenavus galima patekti į papildomus skaitmeninius išteklius. Ir tas motivatorius susideda iš tokių dalykų. Kaip matote, kairėje pusė tai yra tarsi toks perėjimas nuo žinomo prie nežinomo. Sakykime, papasakokite apie savo pažintį su pasakomis, kas jums jas sekė, skaitė pasakas, kaip jautėtės jų klausydami, kokias pasakų knygas išsaugote. Tai reiškia, jūs įtraukite vaikus į pokalbį apie tai, ką jiems reiškia pasakos. Ir visi turbūt pasakos apie vaikystę, apie tėvų sekamas pasakas arba senelių. Ir čia mes tikimės, kad tikrai bus laiko pakankamai skiriama dalintis įspūdžiais ir nuoširdžiai kalbėtis. Kita dalis, kitoj pusėje, dešinėje pusėje ir pasakos šiandien madingos, toks provokuojantis klausimas, nes iš tikrųjų pasakų sekimas, istorijų pasakojimas pasaulyje labai atgimsta ir tikrai tampa madingas ir netgi visame pasaulyje organizuojami pasakų sekimo festivaliai, istorijų pasakojimo festivaliai. Ir mūsų lietuvė istorijų pasakotoja Milda Varnauskaitė, patekus į tą skaitmeninį išteklį, galima perskaityti labai gražų tikrai jos interviu apie tai. Jis pasakojo, kaip tapo profesionaliai istorijų pasakotoja. Taigi, toks sudominimas vaikų turėtų juos kaip ir skatinti, skaityti tas pasakas, nežiūrėti į jas nerimtai, o žiūrėti labai rimtai. Nes pasakos juk yra tokios senos ir istorijų pasakojimas
yra su visom savo subtilybėm juose užkoduotas ir dabar vėl tampa labai svarbus mūsų gyvenime. Tada pačioj matote schemą, ką patirsime. Taigi vaikui jau iš anksto mes žadam puikią, nuostabią kelionę su pagrindiniu veikėju ir paveikslėliais parodom, kaip jis išsiruošia į kelionę, kad jisai sutinka pagalbininkų, kaip įveikia draudimus ir galų gale apdovanojimą. Ir paskui motivatoriui dar yra klausimai diskusijai, kodėl sekamos pasakos, kodėl vaikai dažnai tiki tą pasakų išmonę ir kas skatina pasinerti tą magišką pasaulį. Taigi motivatorius skatina papildomai ieškoti informacijos apie ciklą. Tai yra vaizdai, tekstai, nuorodos. Čia motivatoriui gali būti visko. Tai aš labai jums rekomenduoju nepraleisti ir neprabėgti šitos vadovėlio dalies. Leisti vaikams išsikalbėti, ką jie jau žino tą temą. O apie pasaką, sakykime, tai tikrai lengva vaikams kalbėtis. Ir padiskutuoti su jais apie tai. Susieti žinoma su nežinoma. Ir taip gimsta motivacija sužinoti daugiau. Tam yra ir klausimai diskusijai, jeigu kartais pritrūktumėte kažkokių savų. Taigi čia yra motivatorius. Ir dabar jau žygiuojam į pirmąją temą. Pirma tema yra veikėjo kelionės prasmė. Kiekviena tema turi savo pavadinimą. Čia yra veikėjo kelionės prasmė. Ir labai svarbu, noriu jums parodyti įvesti į temą. Įvestis tai yra tikslai gairės. Tai yra tekstas, kaip mato dešiniai pusėj paryškintų tekstų, skaitydami stebuklinę pasaką. Ir schema paveikslėlis. Dar iki skaitomo kūrinio pradedama sudominančių tekstų arba klausimais, sustiprinama vaizdu, asociatyviomis nuotraukomis, iliustracijomis, galbūt infografiku. Žodžiu, įvestis į temą irgi yra skirta tam, kad mes vaiką sudomintume ir paskatintume jį skaityti tą pasaką. Ir kažką tai jam šiek tiek pažadėtume. Taigi mes ką jam pažadame, žiūrėdami į paveikslėlį, ką matome, kad pagrindinis veikėjas dėl kažkokios priežasties išvyksta iš namų, kad jis turi veikti sunkumus. Kalbam apie tai, kas jam padeda, pagalbininkai, ko jis išmoksta ir kaip yra apdovanojimas. Nes, kaip žinom, visose pasakose, stebuklinėse pasakose laikomose tos pačios pasakos schemos. Taigi tai yra įvestis, sužadinimas ir toliau yra, kaip matote, vėlgi QR kodas, kurio reikės, pamatysime paskui truputėlį vėliau kam. Ir tai išoriniai resursai. Ir klausimai. Kaip matote, pradedam nuo klausimų rengiame skaityti. Tai yra klausimai vėlgi parengiamieji, paruošiamieji, kurie padeda vaikui tarsi įsijausti į tą žinojimą, kad jisai dabar skaitys stebuklinę pasaką. Štai, pavyzdžiui, pirmas klausimas, turbūt skaitydami pasakas pastebėjote, kas juose panašu ir kas kartojasi. Ir tikrai penktokai jau yra pajėgus paaiškinti, kas tose pasakose panašu, nes jų jie daug yra skaitę ir pradinėse klasėse ir anksčiau. Tai galės pasidalinti jau mintimis. Taigi toks tarsi pasiruošimas, suklusimas, kas bus toliau. Parengiame skaityti, prasideda tekstas ir kaip matote, jis yra suskirstytas tam tikromis atkarpomis ir perskaičius tam tikrą teksto atkarpą yra pateikiami klausimai, kurie vadinosi skaitome ir suprantame. Tai yra tarpiniai teksto suvokimo klausimai, jie skirti žinoma, yra perskaitytam tekstui suvokti. Jie išdėstyti yra tokiais tarpais, kad vaikam nereikėtų ieškoti atsakymo vartant po visą tekstą. Jūs pamenat, kad anksčiau būdavo tekstai, klausimai teksto gale ir tada vaikui reikėdavo grįžti atgal, vartyti vadovėlį ir žiūrėti, kurioji teksto vietoj galima rasti tą atsakymą. Taigi tuos atsakymus į klausimus vaikas ras iš karto, ką tik tai perskaitytoje atkarpoj. Ir kadangi jos yra nedidukės, tai penktokui tikrai nebus sunku. Ir
jos neilgos, tiek kiek vaikas galėtų įsidėmėti skaitydamas vienu kartu. Ir sudarytos sąlygos tekstą aptarti dalimis. Duodama laiko smegenims informaciją apdoroti ir vėl dėmesį sutelkti, skaityti toliau. Taigi toks teksto skaitimas yra visų pirma labai natūralus ir labai lengvas. Ir yra puiki galimybė skaityti ilgą tekstą, vis po truputį staptelint ir pasikalbant apie jį. Pasikalbant apie jį pagal klausimus. Ir manau, kad tai turėtų būti tikrai maloni veikla tiek mokytojui, tiek mokiniams. Temos etapai. Čia ta pati vis dar pasaka jau kitose atlankose, jau kitose puslapiuose. Ir kaip matot, vėlgi tam tikros atkarpos, vėl tekstas, po tekstu skaitome ir suprantame. Apačioje, kaip visada, puslapio apačioje yra paaiškinti žodžiai nesuprantami ir jie yra sukirčiuoti. Ir kaip matote, šiek tiek tamsesnėme fone yra literatūros teorijos gabalėlis. Šiuo atveju čia yra perkeltinė reikšmė. Kam nereikalinga? Jeigu mes klausime kažko, kas yra toje mažytėje atkarpoje ir vaikui reikia priminti teoriją arba trumpai paaiškinti, tai mes ją dedam būtent šitoje vietoje, būtent šitame puslapyje, šitoje vietoje, ne kažkur vadovėlio gale, ne sąvokų žodynė, ne žodinėlėje, o čia ir dabar, kad vaikui būtų suprantama ir labai labai greitai paimama, kad jisai rastų tą savo teoriją šitoje vietoje, kur jam ir reikia. Žodžiu, čia ir dabar jam nereikia vartyti vadovėlio. Toliau yra temos teorinė infograma, kompetencijų užduotis ir temos refleksija. Čia yra jau pasakos pabaiga. Ir kuogi baigėsi teksto skaitimas. Teksto skaitimas baigėsi skireliu aptariame. Va čia matot kairiai pusėje, žaliam fone. Aptariame irgi yra skirelis skirtas apibendrinti tekstui, pareflektuoti, kai perskaičius tekstą norisi pasidalyti ir išgyventais jausmais, pareflektuoti, aptarti su vaikais, kokių klausimų jiems dar kilo, apie ką jie norėtų, sakykime, paklausti, kokio rašytojo ar panašiai. Žodžiu, tai yra perskaitai ir norisi atsipūsti ir taip gražiai pareflektuoti, ką tu čia dabar išgirdai ir ką supratai. Taigi, toks yra skirelis aptariame. Literatūros teorija, kuri būtent šiuo atveju matote vadinasi stebuklinės pasakos požymiai, tai yra temos atmintinė, kuri padeda tikslingai peržiūrėti, apgalvoti ir pakartoti esminę informaciją. Ji be abejo reikalinga analizuoti tekstą, bet paaiškinta penktokams yra labai paprastai ir yra čia pat šalia teksto, šitoje pačioje vietoje, kuri reikia, tiesiog ranka pasiekiama teorinė medžiaga. Stengiamasi perteikti kuo paprasčiau, kuo suprantamiau penktokui ir kuo vizualiau schemomis, dažniausiai schemomis su pavyzdžiais netgi išskaitomo teksto, kad jiems tik tai būtų kuo paprasčiau. Ir toliau dešiniai pusėje, matote, pilkam fone yra jau užduotis tyriame ir kuriame. Tai yra temos įtvirtinimas, tai literatūros bei kultūros žinių atpažinimo, taikymo ir kūrybinės užduotis. Ir specialiu būdu, išskiriant užduotis, mokymosi įgūdžiams formuoti, atkreipiamas dėmesys į kompetencijų ugdymasi. Kaip matote, jos čia yra išskirtos taškučiais, pilkais taškučiais. Tai tokios kompetencijos apskritai koduojamos visose užduotise vadovėlyje. Kaip žinote, jos yra pažinimo, komunikavimo, kūrybiškumo, kultūrinė, skaitmeninė, pilietinė, socialinė, emocinė. Ir jos yra pažymėtos šitoj vadovėlio daly taškiukais, tyriame ir kūrime.
skirelėje. Ir paryškinti veiksmažodžiai, kaip matot, čia yra veiksmažodžiai pagrįskite, pakeiskite, numatykite, sukurkite, papasakokite. Taigi paryškinti veiksmažodžiai rodo, kokios kompetencijos yra ugdomos atliekant būtent šitas užduotis. Kompetencijų lentelė bus beje mokytojo rekomendacijose. Ir po įtvirtinimo yra refleksija išskirta kita spalva. Matote pačioj žalia juostelė ir čia yra ko išmokau ir kaip man sekėsi. Ir mokiniai pratinami sistemingai reflektuoti, apmastyti ir įsivertinti savo pastangą, savo mokymasi, savo savijautą po kiekvienos temos. Bet jūs matote, kad daugiau čia nieko nėra, taigi tai yra visiškai jūsų reikalas, kaip jūs reflektuosite su vaikais. Ar paklausite žodžiu, kaip jiems sekėsi, ar kartu aptarsite, kaip viskas pavyko, kaip jie jaučiasi ir ko išmoko, ar paprašysite parašyti. Tai yra visiškai jūsų žiniai palikta refleksija. Ir nepaaiškinau, ko gero, ženkliukų, sutartinių ženkliukų. Kaip matote, čia prie užduočių yra sutartiniai ženkleliai. Jie yra įvairūs skaitmeninių išteklių nuoroda. Tai bus ženkliukas skenuok temos QR kodą. Taip pat bus informacijos paieška ženkliukas, darbas poromis, darbas grupėmis, stabtelk baigęs temą ir ženkliukas atsakyk į klausimus. Specialusis įrankis šitam vadovėlyje yra žaidimų kambarys. Žaidimų kambarys, dėl to jis taip ir vadinasi, nes jis iš tikrųjų yra žaidimų kambarys. Tai čia bus duodama įvairus kiekis užduočių ir tai yra specifinė tokia struktūra, jinai yra ciklo pabaigoje. Ir kokia yra žaidimų kambario paskirtis? Na, kaip ir visų žaidimų kambarių, šiek tiek atsipūsti, leisti klasiai palsėti pavargus ir arba likus, sakykim, pamokoje laiko, arba kaip apdovanojimas klasiai po kokios nors rimtesnės literatūrinės analizės. Tai yra užduotis, kurios skatina kūrybiškumą, kurios leidžia pažaisti su literatūros tekstais, kurios drąsina būti bendraautoriais, skatina kritinį mąstymą. Tiesiog į žaidimų kambarį ir pažiūrėkite kaip į žaidimą ir tikrai jokių būdų nebūtina tų užduočių vertinti, net negalėčiau patarti, kaip ir reikėtų jas vertinti, nes jos yra skirtos visai ne tam, jos yra skirtos tiesiog pažaisti ir pasimėgauti tekstu, pajausti, kad tu gali tą tekstą keisti, būti bendraautorius, kad tu gali daryti su juo labai įdomius dalykus ir pačiam pamatyti, kaip tai keičiasi kartu su manimi, su mano pastangom. Ir taip pat užduotis, kurios priartina tekstus prie vaiko, tai yra suaktualina. Na, sakykime, kad yra šitoj pasakoje apie du panašius brolius, išsiskirdami broliai įbeda į medį peilį kaip ženklą. Žodžiu, jeigu vienas ateis ir ras jį surūdys, reiškia kitas brolis žuvęs. Ir tiesiog klausimas, koks sutartinis ženklas tiktų jums šiuolaikiniams vaikams? Ar galima tokį ženklą sugalvoti ir juo pasinaudoti? Taigi žaidimų kambarys bus pilnas užduočių, bet tikrai jokių būdų negalvokite, kad jos reikia visas atlikti. Jūs pamatysite, kad kai kurios užduotis galbūt jums nepatiks, ar vaikams nepatiks, ar nežinau, tiesiog patys nuspręsite, kokia užduotis tinka jūsų klasiai, kokia bus geriausia. Taigi linkiu žaidimų kambarių pasimėgauti ir priimti tai kaip apdovanojimą vaikams po rimtesnių darbų. Ir tada pabaigoje ciklo laukia šiek tiek rimtesnis jau dalykas, tai yra ciklo apibendrinimas ir įsivertinimas.
Čia yra šitoje vietoje pateikiama struktūruota temos santrauka, visos temos santrauka, koncentruota ciklo informacija. Ji padeda peržiūrėti, apgalvoti, pakartoti ir sėkmingai įsidėmėti ciklo esminę informaciją ir joje yra labai svarbus vaizdumas. Tai kaip matot, daugiausia teorijos perteikiama schemomis ir vaizdais, kad būtų galima kuo labiau įsiminti. Ir taip pat yra kompleksinės užduotis, o kompleksinės užduotis padeda atskleisti ir įtvirtinti susiformuotus įgūdžius, ugdomas kompetencijas, tai įvairios apibendrinančios užduotis iš viso ciklo, padedančios įtvirtinti tai, kas anksčiau buvo pateikta ciklo temose. Baigiamoji ciklo kūrybinė užduotis yra sukurti pasaką. Ir vaikai tos pasakos kūrimui ruošiasi analizuodami visą ciklą. Ką jie darė? Per visas keturias tas temas jie įsidėmėjo stebuklinės pasakos schemą. Analizuodami kažkokią pasaką, jie įsidėmėjo pasakos schemą, išsiaiškino kitą pasaką, sakykime, nagrinėdami, išsiaiškino, kad veikėjai turi būti teigiami arba neigiami, kad veikėjai būna antraeiliai ir pagrindiniai veikėjai. Taip pat jie jau žino, kad veikėjas turi leistis būtinai į kelionę, kad tai būna nebe priežasties, kad kelionėje turi patirti kliūčių, pagalbininkų ir taip toliau. Žodžiu, jie sukaupė visą šitą medžiagą, kad galėtų sukurti savo pasaką, naudodamiesi tą pasakų patirtimi. Taigi pateikiami patarimai, kaip matote dešiniai pusėje kitos spalvos fone, yra duodami patarimai, kokių reikėtų kuriant pasaką, strategijos. Ir taip pat apačioj yra įsivertinimo dalis, parengta pagal keturis pasiekimų lygius. Jinai leidžia staptelti mokiniams ir apgalvoti savo pasiekimus, pasimatuoti savarankiškumą, aktyvumą, savivertę, atkreipti dėmesį, ko reikia dar siekiant tobulėti. Taigi toks yra ciklo apibendrinimas. Ir, kaip sakiau, vadovėlio pradžioje, tik tai aš jį pristatau jums pabaigoje, tai yra reiškinio fenomeno tyrimas. Tai yra vadovėlio turiniui pritaikyta įdomi šiuolaikiška veikla, kurią mokytojas gali rinkti su klase, kaip bendrosios programos numatyta tą pasirenkamąją 30% dalį. Metodas yra išdėstytas tokiu būdu, kad mokytojas pagal analogiją galėtų jį taikyti ir kitiems, jo paties ar mokinių pasirinktiems reiškiniams tyrinėti. Tyrinėjimo pradžios laikas, trukmė, apimtis mokytojo gali būti pasirenkama visiškai laisvai, pagal priklausomai pagal klasę, pagal situaciją, nuo mokymosi tikslų. Etapai reiškinio tyrinėjimo yra labai paprasti ir suprantami. Susipažįstam, skaitom, ieškom, klausiam, tyriam ir apibendrinam. Kaip matot, penktos klasės literatūros vadovėlio reiškinio tema, reiškinio tyrinėjimo tema, tai yra vaizduotės gale. Ir pradedama nuo to, kas gi apskritai yra vaizduotė, kas yra puota vaizduotė. Ir provokuojama tam, kad norėtum tyrinėti, reikia paprovokuoti penktokus ir paklausimo, kas gi būtų, jeigu mes apskritai negalėtume skaitydami įsivaizduoti. Tada dešinėje pusėje matote žinių apie vaizduotę. Galima kalbėtis apie tai, kaip vaizduotę naudojasi žmonės, kurie kūrė robotus, kurie planuoja keliones į kosmosą, į Marsą. Taigi sužinome daugiau apie tai, paskui pasirenkam vieną kažkurį mums iškilusį klausimą ir jį imame tirti. Taigi, toks yra reiškinio fenomeno tyrimas. Labai džiaugiuosi, kad labai daug mokinių ir mokytojų išbandė šį vadovėlį per pilotinį tyrimą, kuris buvo atliekamas 22 metais nuo sausio iki kovo mėnesį. Ir statistika tokia, pilotuojančių mokyklų buvo 34,
klasių 41 iš viso dalyvavo virš 1000 mokinių ir išbandė šitą vadovėlį visi Lietuvos regionai ir labai skirtingos mokyklos ir valstybinės ir privačios ir miestų ir miestelių. Taigi labai įvairūs adresatai ir ką mokytojai geriausiai įvertino šitame vadovėlyje? Teorinės atmintines tai yra infogramas, etapinė kūrinio skaitimo ir suvokimo struktūra, tai yra tuos tarpinius klausimus, aptarimo klausimus, apie kuriuos kalbėjau, taip pat vadovėlio užduotis, ciklo konspektus ir apibendrinimus, kurie irgi labai vizualūs, ir kūrybinės užduotis. Tai čia tai, ką kalba išbandę mokytojai. Ir kas patikslinta po pilotinių, po bandomą projekto rezultatų, kompetencijų modelio užduočių žymėjimas ir raiška patikslintas, pakeistas, tiksliniai veiklos etapų pavadinimai pakoreguoti ir sudarytos sąlygos mokyti analogiškai dirbti ir kalbos ir literatūros rytise ir strategijų raiška yra pakoreguota. Vadovėlio autorės ir konsultantai, čia matote Erlina Hajienė, Jolita Mickienė ir Ingrida Visockienė. Ir konsultantai vadovėlio yra docentas daktaras Kęstutis Kauminas, profesorius Kristupas Sabolius, kuris padėjo fenomenų tyrimą kurti autoriams. Taip pat metodinės struktūros konsultantė lietuvių kalbos mokto ekspertė Danutė Visockienė ir dalyko konsultantė profesorė Gražina Skabeikytė Kazlauskinė, tautosakos ir vaikų literatūros specialistė. Čia jau yra tai, ką matote ekrane, yra kontaktinė informacija ir artimiausios internetinės paskaitos lietuvių kalbos mokytojams, kurios jūsų laukia, jeigu tik tai norėsite susipažinti su naujais vadovėliais. O aš baigdama noriu jums palinkėti tiesiog mėgautis kartu su vaikais, analizuojant naujus, anksčiau nenagrinėtus literatūros vadovėliuose tekstus, neskubėti tai daryti, pajusti malonumą, parodyti vaikams, kaip yra malonu skaityti ilgą tekstą ir nebūti įsipareigojusiam pabaigti to būtent per šią pamoką, neskubėti, pajusti laisvę, tiesiog pajusti laisvę dėstyti literatūrą, kaip manote, tai daryti geriausia. Tai labai džiaugiuosi, kad klausėte, labai ačiū ir dabar aš pasiruošusi atsakyti klausimus, jeigu jų turite. Ačiū, Egle. Iš tiesų įdomus vadovėlio mokymosi galimybių pristatymas. Tikrai pasiklausius matosi, jog su šio vadovėliu mokymasis bus įtraukiantis, bus veiksmingas. Klausimas yra daugiau man turbūt nei jums, tai yra, ar bus 9 klasėje ir yra numatytas pristatymas. Tai 9 klasėje tikslios datos dar neturime pristatymo, bet greičiausiai jis bus kovo pabaigoje balandį. Ir iš tiesų, manau, klausimų nors ir dabar neturime, tačiau jų gali atsirasti, jie gali iškilti jums vėliau po pristatymo, tad kvieščiau jūs užpildyti anketą, kurią gausite po šio susitikimo ir ten galite įrašyti ir savo kontaktus, jeigu turėsite kažkokių klausimų mums ar mūsų pardavimų žmonėms, tai tikrai susisieksime, atsakysime į juos. Na, o šiandien dėkoju Eglei, dėkoju jums visiems prisijungusiems ir iki susitikimo.